2015 metais. Trečioje planetoje nuo Saulės. Prasidės negirdėti dalykai. Linksmiausios Lietuvos kino žvaigždės keliauja į Londoną. Karalienei negalima to rodyti. You and me together, could we? Yes, li vot vzat i seksi. Princas Čarlzas raustų iš gėdos. Stipriau. Okay. Stipriau, aš tau sakau! Okay, negazdink manęs, ką tu nori, kad aš tau ranką nutraukčiau. O Deividas Bekhemas nusirautų plaukus nuo krūtinės. Nereikia. Audrius Bružas. Edita Užaitė. Ramūnas Rudokas. Tik ko tada tas bičias pats su jam nemiega? Šitas džentelmenas panų nekabina. Tu ką durnas? Jam patinka kiti džentelmenai. Ineta Stasiulytė. Man reikia išsilakstyti. Andrius Žiūrauskas. Jak šiamaš, Ramūnas, viskas pažantku? Naujoje lietuviškoje komedijoje Nepatyręs. Hi, то есть как хую, с кем вы хую, где ваш ху... Как išmokti meilės? Jau greitai kinuose.